Rusijoje statybininkai dažnai parodo keistą savo išmonę, kuri dažnu atveju tampa pasaulio pajokos objektu. Taip atsitiko ir šį kartą. Šiame vaizdo siužete nufilmuotas statybininkas, kuris greuna seną pastatą užsilipęs ant vienos iš atraminių kolonų. Siužetą nufilmavęs vyras vėliau rašė, kad jis statybininką perspėjo, kuom viskas gali baigtis, tačiau panašu, kad statybininkas galvojo geriau išmanantis savo darbą. Будет падать, кидай нахуй резак! Я говорю, задень, будет падать, заденет стоп по-любому вот этим аппеницитом. И он повисит вот на той центральной. Я ж сказал, заденет стоп.